Labadiena. Spaudos konferencijoje sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Tai labadiena. Tiesiai iš vyriausybės posėdžio. Tai šiandien turėčiau tokias dvi pagrindinės žinutės. Viena susijusi su tuo, kad šiandien vyriausybė pavedė Lietuvos statistikos departamentui atlikti COVID-19 ligos koronaviruso infekcijos statistinį tyrimą. Tai reiškia, kad nuo šiol statistikos departamentas gaus ne tik apibendrintus duomenis apie naujus nustatytus atvejus, sąlytį turėjusius asmenis, atliktų testų, skaičių ir panašiai, bet jie gaus detalę informaciją apie žmonių amžių, gyvenamąją vietą, darbovietę, sveikatos duomenis. Ir tai reiškia, kad mums yra svarbus ne tik duomenų turėjimas, bet ir jų patikimumas, ir būtent mums reikia patikimų duomenų. Ir šis sprendimas leis ir vyriausybei, ir sveikatos apsaugos ministerijai, ir kitiems atlikti gilesnę duomenų analizę. Ir būtent turint tokią analizę, bus galima parinkti tikslesnes, taiklesnes karantino sąlygų, testavimo, vakcinavimo ir kitas priemonės. Noriu taip pat pasakyti, kad tiek pastarąjį visą šitą krizės laikotarpį besikartojantis netikslumai dėl įvairių statistinių dalykų ir ypač susiję su Nacionalinio visuomenės sveikatos centro veikla, manęs kaip ministro netenkina, todėl buvau susitikęs su institucijos vadovu ir kalbėjome apie įvairias praktinės veiklos problemas. Susitikimo metu aš nebuvau įtikintas atsakymais, todėl paprašiau, kad institucijos vadovas man raštu pateiktų išsamų situacijos vertinimą dėl nustatytų 804 neapskaitytų mirčių situacijos susidarymo aplinkybės, priežastis. Taip pat paprašiau, kad būtų pateikta visų atliekamų epidemiologinių tyrimų detalus skaitmenizavimo darbų grafikas ir išsamus paaiškinimas, kaip vis tik yra įgyvendinama šio centro pareiga perimti užkrečiamųjų ligų ir jų sukėlėjų valstybės informacinės sistemos valdytojo, tvarkytojo teisės ir pareigos, kokių buvo konkrečių veiksmų imtasi. Gavęs raštiškus paaiškinimus, imsios konkrečių priemonių. Kita žinutė yra pozityvi ir tiesiog susijusi su vakcinavimo tema. Tai mano žiniomis maždaug 16 valandą šiandieną bus baigtas pirmos vakcinų siuntos vakcinavimas Lietuvoje, tai reiškia minėtos 9750 vakcinų jau bus pasiekusios savo tikslus. Labai yra smagu, kad buvo labai pozityviai vertintas pats faktas, kad viskas buvo vykdoma vienu metu, kad Lietuvoje šis procesas vyko tą pačią valandą, tą pačią dieną. Procese buvo įdomumo dėliai, buvo apie 38 gydymo įstaigos, šiaip visiems įsivaizdavimui, tai pačiam šitam vakcinavimo visam procesui reikėjo apie 200 medikų bendruomenės specialistų ir savanorių. Ir ką dar žinome šiandien, tai žinome, kad jau Lietuvoje mes turime antrą siuntą, kuri yra 10725, ji laukia savo eigos, jos dokumentai jau yra sutvarkyti ir naujausia yra žinia, kad turime gavę informaciją, kad po sausio 4 dienos, dar tikimės, kad ta diena bus patikslinta ir kad bus ji labai artima tai sausio 4, kad Lietuva pasieks dar viena vakcinų siunta, o tai reiškia, kad tokiu atveju jau sausio 1 savaitę mes galėsime tęsti vakcinavimo procesą ir tą antrąją siuntą jau išgabenti į mūsų koordinuojančius centrus.
Taigi procesas įsivažiuoja iš atitinkamų institucijų ir gamintojų. Mes jau tikimės, kad pasibaigus visom šventėm, mes visi turėsim tikslius grafikus, tikslius kiekius ir jau šitas procesas įgaus tam tikrą sklandaus valdymo požymius. Tai būtų tokios žinutės. Ačiū. Dėkojame ministrė. O dabar kviečiame žurnalistus užduoti klausimus. LRT TV, Aistė Valiauskaitė. Sveiki, ministrė, klausimas būtų apie vakcinavimą. Viename buteliuke, kaip yra nurodyta, yra 5 dozės vakcinos, tačiau medikai jau pastebi, kad suleidus tas 5 dozes dar lieka vakcinos. Ir kai kurios šalys, ateidamos europinės reguliacijas, priėmė, na, žodžiu, taisyklės, kad medikai gali suleisti ir tą 6, kartais ir 7 vakciną ir taip paskiepyti daugiau žmonių. Kaip Jūs manote, Lietuvoje gali irgi būti priimtos tokios taisyklės ir ar medikai turėtų skiepyti ar kol kas būtų suleisti? Taip, mums žinomas šitas aspektas ir mes jau konsultavomės tiek su atitinkamom tarnybom, tiek su gamintojais, tai kol kas atsakymas yra toksai, ne, šito daryti negalima. Ir jeigu mes pažeisime vakcinų gamintojų ir vystytojų procedūras, gali kilti grėsmė, kad jie atsisakys pripažinti apskritai vakcinavimą saugiu ir kokybišku. Šito mes leisti negalime, tačiau mums yra žinoma, kad tos diskusijos tęsiasi, jas įtraukti yra ir patys gamintojai. Ir jeigu koordinuotais veiksmais kartu su gamintojais bus pakeistos taisyklės, tada atitinkamai jų laikysimės ir mes. Taip kad šiuo metu atsakymas ne. Ačiū. BNS Ramūnas Jakubauskas. Labadiena, ministrė, girdite? Taip, girdime. Norėjau Jūsų paklausti, kodėl reikalingas tas statistinis COVID-19 tyrimas, ar taip bandoma atsistatyti Nacionalinio visuomenės sveikatos centro kaip duomenų tarpininko? Visų pirma, taip yra bandoma galų gale pradėti mums valdyti krizę, ta prasme, ir imtis veiksmų. Visą šitą laiką, kas vyksta su duomenimis, statistika, su visais netitikimais, mūsų tikrai netenkina. Ir mes manome, kad statistikos departamentas kartu su registro centru yra tikrai pajėgus šiai dienai mums duoti kur kas kokybiškesnę statistiką, analizę, o klausimus dėl šito centro, tai kaip aš ir minėjau, aš esu uždavęs atitinkamus klausimus šitos institucijos vadovui, bus atsakymai gauti, juos analizuosiu su komanda ir priiminėsiu sprendimus. Ačiū. TV3, Karolis Klikna. Sveiki, ministrė. Latvija įveda komendanto valandą, kaip vertinate tokį sprendimą, ar nevertėtų kažko plančiaus įvesti ir Lietuvoje, nes na, pas mus situacijos ir gamumo tikrai prastesnė. Ir kitas klausimas būtų dėl šiek tiek pakeistų karantino sąlygų, dėl pradinukų, dėl ko buvo nuspręsta šiek tiek pakeisti tas sąlygas. Ačiū. Tai dėl pradinukų, tai kaip jau ir ne kartą minėjau, tas mūsų pirminio nutarimo metu nebuvom apgalvoję matyti visų dalykų ir tą reikia pripažinti. O atostogos baigėsi ir švietimo ir mokslo sporto ministerija tai pasiūlė ir čia, manau, ministrė galės dar detaliau tuos dalykus paaiškinti, bet tokios nuostatos buvo ir pavasario karantino metu, taip kad tiesiog pakoreguojam. O kitą klausimą gal galite pakartoti? Dėl Latvijos ir komendanto valandos. Latvijoje ryčiosi įvesti komendanto valandą. Lietuvoje situacija prastesnė, bet mes tokios priemonės. Taip, supratau. Ačiū labai, kaip matot, mano pasąmonė žodžio komendanto valanda net nenori priimti. Mes norime laikytis nuosekliai, mes priėmėme kompleksą priemonių ir kaip esame pasitarę su duomenų analitikais, ekspertais, tiesiog norisi tikrai išlaukti bent jau iki
trijų karalių, o kada ta statistika mums pradės kalbėti būtent apie tą poveikį, kurį mes turėjome iš dabartinių priemonių, nes kol kas ta statistika, kaip matote, ir dėl kažkokių tai IT problemų, ir dėl žmogiškojo faktoriaus, ir tiesiog dar dėl mūsų elgesio, kokie mes buvom prieš 2-3 savaitės, jinai dabar yra dar tokia. Tai mes tikrai norim profesionaliai įsitikinti, ar yra koks pozityvus poveikis iš tų priemonių, kurios buvo priimtos pastaruoju metu, taip kad manome, kad jau detaliau spręsime, analizuosime, vertinsime tuos pokyčius, būtent pradedant nuo sausio pirmos, o dar, kaip sakiau, dar tiksliau tai būtų nuo trijų karalių. LRT, Modesta Gaučaitės Nutienė. Labą dieną, aš turėčiau taip pat du klausimus. Pirmiausia, dėl Nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Ministrė, sakėte, kad jūsų kaip ministro esama situacija netenkina. Ar tai gali reikšti, kad jūs prašytumėte centro direktorius atsakomybės, galbūt atsistatydinti iš pareigų ir panašiai? O antras klausimas būtų dėl vakcinų ir mažų ligoninių. Kokia informacija pasiekė ministerija dėl mažų ligoninių darbuotojų vakcinavimo? Ar užtenka vakcinų jiems, na, ar nėra taip, kad viskas atitenka tik didžiosioms ligoninėms? Dėkui. Taip, tai kaip ir minėjau, tiesiog neužbėkime už akių, turime būti objektyvus, tai aš tiesiog lauksiu vadovo atsakymų, tada juos vertinsiu ir tada mes priimsime atitinkamus sprendimus. O dėl mažų ligoninių, tai taip, žinote, kai mes turime bendruomenę iš viso 50 beveik tūkstančių, 40-50 tūkstančių bendruomenę būtent tuose pirmose frontuose, o pirma siunta vakcinavimo buvo mažiau negu 10 tūkstančių, tai be abejo natūralu, kad ji negalėjo pasiekti visus, tačiau tam mes ir buvome sutarę ir buvo darbas organizuotas per 5 koordinavimo centrus, kuriuose ir yra tas didieji židiniai, ir buvome ir manėme ir tikėjome, pasitikėjome, kad būtent tie regioniniai centrai koordinuojantis, kad jie geriau negu mes čia centre žino, kur iš tikrųjų kam ir kiek ko reikėtų, bet kai tas kiekis yra toks mažas, natūralu, kad patenkinti visus pirmame etape yra sudėtinga. Mus pasiekia įvairios žinios, sekame ne tik mediją, bet ir savarankiškai renkame informaciją apie sakykime, paskirstimo ar skiepijimo nesklandumus, kalbėsime su gydymo įstaigų vadovais ir, kaip minėjau, po sausio 4 jau planuojame antrą etapą, tai aš manau, kad antro etapo metu mes padarysime tam tikras išvadas iš to, kaip vyko pirmasis, ir matyt, iš tų pamokų bus pasimokyta ir tikiuosi, kad vyks su kiekvieno etapu vis sklandžiau ir sklandžiau. Ir svarbiausia, pozityvi yra žinutė, kad mes jau matom signalus, kad tas tiekimas vakcinų turėtų būti vis sklandesnis, vis reguliaresnis. Tai reiškia, kad greitai baigsis tos, kaip sako, vieno obulio dalybos 10 vaikų. Ačiū. LRT radijas, Greta Klimkaitė. Labadiena, ministra, dar noriu paklausti dėl statistinio tyrimo. Ar nėra pavėluotas pandemijos vidury čia toks detalesnis duomenų rinkimas? Ir dar kitas klausimas, ar bus renkami duomenys ir apie skiepijamus asmenis, kiek tos duomenys smulkiai rinksit, ar nesupriešins tai visuomenės, tiesiog kaip jūs tai vertintumėt? Tai statistinio tyrimo metu surinkti duomenys bus naudojami išskirtinai tik tai šios pandeminės krizės analizei ir niekur kitur, tai čia jokio supriešinimo nebus, čia bus užtikrintas ir duomenų nuo asmeninimo sistema įvesta. Ar pavėluota? Taip, būtų buvę geriau tai daryti anksčiau, bet žinote, šita krizė taip pat dar nesibaigė, nežinome, kada jin baigsis ir panašu pagal klimato kaitą ir kitus požymius, kad tokios ekstremalios situacijos, tokios krizės gali tapti mums jau nebe iššūkių, ne panikos kažkokiu kelimu, bet tiesiog rutinos dalimi. Tai aš tikiu, kad šitas pratimas ir šita analizė mums bus naudinga ne tik artimų metų, bet ir ilgalaikė
prasme, nes turime išmokti priiminėti sprendimus pagal duomenis ir jau pasakysiu, kaip vadovas tikrai negaliu pakęsti tokios situacijos, kai reikia priiminėti sprendimus pagal kažkieno tai žodinius pamąstymus arba nerišlius paaiškinimus. Info TV Sandra Vilimaitė. Sveiki, turiu du klausimus. Pirmas, Panevėžio ligoninė teigia, kad jie dar negavo trečios siuntos vakcinų dėl tiekimo problemų Belgijoje. Tai kokia ten situacija, kiek užstrigo ir kada pasieks Lietuvą? Ir kitas klausimas, su COVID-19 tiesiogiai dirbantis medikai skundžiasi, kad jiems trūksta skiepų, nors pavyzdžiui, skiepėjami šeimos gydytojai. Kodėl taip yra? Tai tikrai pasakysiu, nežinau, koks čia ryšys tarp Panevėžio ir Belgijos, bet tikrai kaip koordinuojančios įstaigos vadovas ir kaip visa Lietuva yra informuota, tai antra siunta yra šiuo metu mūsų sandėliuose, ji laukia savo kelionės į gydymo įstaigas, kai tik tai mus pasieks jau trečioji siunta, kurios tikimės po sausio ketvirtos, nes tiesiog noriu priminti visiems vieną detalę, kad mes turime būti užtikrinti, kad ne anksčiau kaip po 21 dienos mes turėtume vakcinų dozių atitinkamą kiekį, kad būtų atliekamas antrasis skiepas, nes jeigu iki to laiko Lietuvai būtų dėl kokių nors nuo mūsų nepriklausančių priežasčių nepristatyta trečioji siunta, tokiu atveju ir pirmasis skiepas prarastų savo poveikį. Taip kad šitas klausimas yra aiškus. O dėl mažų ir kitų įstaigų, tai kaip jau ir kartojau, mes ministerija tikrai ir vyriausybė nesikišome į konkrečių darbuotojų sąrašus, tiesiog buvome kartu su ekspertais pateikę labai aiškų prioritetą, kad pirmoji partija turi būti skirta išskirtinai medikams, ar darbuotojams, kurie yra tiesiogiai susiję su COVID lygos gydymu ir veikimu būtent karštuose taškuose. Paskutiniai trys klausimai. M1 Simona Kvederytė. Sveiki, aš truputėlį pratęsant tas prieš tai paliestas temas. Pirmiausia, dėl statistikos departamento analizės, kada jinai galėtų būti atlikta? Per kiek laiko, kada jau galėsime rimtis tos analizės duomenimis, priimant sekančius sprendimus dėl pandemijos valdymo. Ir antras klausimas, nežinau, ar galėsit atsakyti, bet dėl trečiosios vakcinų siuntos, kiek galėtų būti, ar daugiau, ar mažiau tų dozių trečiojų siuntoj. Ačiū. Tai į pirmą klausimą prisipažinsiu, atsakymo dabar neturiu, čia matyt dar tarsimės su statistikos departamentu, bet taip mums jo reikia, kaip sakant, kuo greičiau, tai nespekuliuosiu, bet kadangi šitą klausimą derinome su Lietuvos statistikos departamentu, tai tikiu, kad ten yra tikrai labai pozityviai nusiteikę šitai užduočiai ir jinai bus padaryta kiek galima greičiau, tai matyt mes galėsim kažkaip vėliau patikslinti, koks čia tas konkretus būtų laikas. O trečioji siunta, tai tokiais dar nepatvirtintais duomenimis, kaip mes tikimės, jinai turėtų būti tokio dydžio, kad mum panaudojus pirmą ir antrą siuntas, kurių dydžius jūs jau žinote, yra apie 10, kiekvienas apie 10 tūkstančių, kad jinai būtent galėtų užtikrinti nemažesnį kaip 20 tūkstančių dozių skaičių. Tai va toks mūsų yra lūkestis ir po to vėliau mes taip pat tikimės, kad bus reguliariai labai tokiu aiškiu grafiku, tam tikrais kiekiais jau bus tiekiama toliau ta vakcina. BNS Ramūnas Jakubauskas. Sveiki dar kartą, turiu keletą klausimų. Vienas iš jų skamba taip. Kokiomis sąlygomis nuo sausio pirmos dienos į Lietuvą atvykti galės žmonės iš Jungtinės karalystės? Čia kalbant apie saviizoliaciją, apie testus ir taip toliau. Ir kitas klausimas būtų, ar numatyta strategija dėl šalies vadovų lyderių skiepijimo nuo koronaviruso? Dėl atskiros strategijos būtent dėl vadovų,
ar kitų politikų nėra numatyta. Šiomis dienomis jau finalizuojame su ekspertų taryba prie ministrės pirmininkės detalius prioritetus. Tikimės, kad kitą savaitę mes jau juos galėsime paskelbti ir jau jie apims ilgesnį laikotarpį ir, kaip minėjau, mums tai jau leis tai daryti būtent tas faktas, kad mes daugiau žinosime ir apie tą reguliarų tiekimą ir kiekius, nes tai yra susiję prioritetai ir kiekiai. Aš manau, kad dabar, kai buvo pirmosios siuntos, aš tikiu, kad kiekviena Lietuvos slaugytojo padėjėja yra kur kas vertesnė šito skiepo, nei kuris nors politikas. Va. O dabar dėl Jungtinės karalystės, tai šiuo metu mes taip pat turime karštą ryšį dar ir šiandien ir su Latvijos, ir su Estijos sveikatos apsaugų ministrais ir jų vyriausiais epidemiologais. Ir aišku, yra svarstomos įvairūs dalykai, bet labai panašu, kad visos šalys laikysis labai panašių reikalavimų kaip ir dabar, tai atitinkamo testo prieš atvykstant arba jo neturint, testas ir izoliacija Lietuvoje. Bet šiais klausimais mes savo sprendimus paskelbsime artimiausiomis dienomis, nes, kaip minėjau, šiandien vyksta taip pat ir bendras Baltijos šalių specialistų ir ministrų irgi apsitarimas, mėginama diskutuoti, gal tai būtų galima daryti kiek galima harmoningiau kartu, o mes kaip Lietuva, aišku, žiūrėsime ir į tai, kad mūsų yra situacija tai, kad mes turime labai daug tautiečių. Taip kad kol kas tiek. LNK Eglė Račkauskaitė prašo patikslinti, ar pasiskiepijusiuosius kaip nors bus registruojami jie? Į šitą klausimą dabar negaliu atsakyti, tiesiog tai gal mes jums atsakysim jį atskirai, nes čia tiek daug visko dėl tų duomenų tarėmės, kad aš nenoriu jūsų suklaidinti, tai mes pasižymėkime šitą klausimą ir jums perduosime asmeniškai atsakymą. Kolegos, ačiū už klausimus, ačiū ministrė. Ačiū.